Sveiki, trumpai. Vakar teismas panaikino vaiko teisių darbuotojų sprendimą atimti iš Vilčinskų 3 vaikus. Prisimenam tą garsią istoriją, kai vaiko teisės čia su skandalais atiminėjo iš taip vadinamų suverenų vaikus, nes pagal vaiko teisų specialistus, jie ne taip auklėjo vaikus, kaip norėjo vaiko teisų specialistai. Tėvai, turintys teisę pagal konstituciją auklėti vaikus pagal savo įsitikinimą, vaiko teisų specialistų galva, tą darė ne taip. Vaiko teisų specialistai jau tada, aš sakiau, pažeidė konstituciją ir tėvų teisę auklėti vaikus pagal savo įsitikinimus ir norus. Tai teismas galų gale pripažino po ilgo laiko, kad vaiko teisių veikėjai pažeidė įstatymą ir vaikai turi būti grąžinti Vilčinskams. Čia jau antra istorija per turbūt savaitę pusantros, visai neseniai, įvyko tarnybinis tyrimas. Mes rodėm jau savo laidose ir visoje Lietuvoje per visus socialinius tinklus nuskambėjusi istorija, kaip iš mamos jėga su policija buvo išplėštas vaikas ir nevatai labai reikėjo jį va tokiu drastišku būdu, traumuojant jo psichiką, išvežti pas tėvą. Vaiko teisų specialistai dirbo netinkamai, nustatė tyrimas. Dar ten yra visokių gandų, kad tas tėvas yra artimai susijęs su aukštais valdininkais, yra kai kurių labai aukštų veikėjų patarėjas, o jo naujoji žmona dirba institucijose susijusiose su vaiko teisėm. Bet nežiūrint to, aišku, čia gal gandai, nustatyta, kad vėl vaiko teisių veikėjai atliko savo darbą netinkamą. Kas turėtų sekti po to? Čia ne pirmas įstatymų pažeidimas, įgaliojimų viršimas šitos tarnybos. Mano galva, turėtų būti pašalinti iš pareigų, jau padarumas leistų taip patys atsistatydinti, tiek vaiko teisių saugotojų visos didžiausios galvos. Ir ta Ilma Skuodienė, ir ten visos kitos. Taip turėtų būti normalioj, demokratiniai, vakarietiškoj valstybei. Ir taip būtų. Ar mes tokie? Šitoj valdžioj jie niekada neprisipažino ir neatsiprašė už savo klaidas. Tiek trumpai.